Sveiki visi, aš esu Kamilė Šakti ir to pačiu sveiki atvykę į mano Kamilė apie jogos ir oro jogos kanalą. Ir šiandienos video pamokoje mes pereisime per vieną iš kvepavimo pratimų. Kvepavimo pratimas kabalabati. Iš sanskrito išvertus kabalabati reiškia švytinti kaukolę. Tai skamba gal mistiškai, kas čia kaip čia. Bet iš fizinės pusės, kai liekame kabalabati pratimą, mes praventiliuojame intensyviai plaučius, didinam jų tūrį, stiprinam plaučius. Taip pat ir gaunasi mes kaip perfiltruojam visą kūno kraujotaką ir apvalom jį, detoksikuojame intensyviai. Ir tuo pačiu prisotiname deguonimi smegenis ir gerinama būtent smegenų veiklą. Tai gerinama atmintį, susitelkimą, koncentraciją ir taip toliau. Tai dėl to išvytinti kaukolę tiesiog, kad mes tarsim praregim daugiau, pamatom ir padidinam savo smegenų veiklos galimybės, proto galimybės. Ir aišku, stipriname pilvo raumenis, visą taliją. Ir kabalabati principas yra tarsi pumpavimas, dumplių pumpavimas su diafragma. Diafragma yra tarsi toks sluoksnis atskiriantis plaučius ir vidaus organus. Tai kai mes, pavyzdžiui, sakom, kvepuojame pilvu, tai dažnai diafragma tada nusileidžia, kai įkvepiam, nusileidžia ir išsiplečia pilvas, nes tiesiog diafragma nuspaudžia vidaus organus. Ir kai iškvepiam, diafragma susitraukia ir pakyla, tai automatiškai ir pilvas susitraukia su bliūkšta. Tai šiuo atveju kabalabati, kai atliekame pratimą, valomą įkvepavimo pratimą, tas susitraukimas yra staigus. Ir mes kvepuojame tarsi išpūsdami staigiai orą per nosį. Tik per šnerves, tai reiškia burna sučiaukta, tik taip per nosį iškvepimas. Bet jisai staigus, tarsi kažką laikome priešais save ir stipriai norime su nosim nupūsti. Esmė, kai atliekame tą pumpavimą, kad nejudėtų visa viršutinė dalis. Tai reiškia, naudojam būtinai diafragmos tą raumenį, tą sluoksnį, kuris staigiai susitraukia ir atsileidžia. Ir tiesiog atrodo taip. Reiškia, pečiai nejuda, krūtinė galvos vos, automatiškai kiek plaučiai įsitraukia, bet šiaip specialiai niekas nekruta ir nejuda. Viskas ramu, juda tik tai pilvo čia ertmė, patinė plaučių dalis. Tai kaip pradžioje, paprastai daroma kokia 30-40 papumpavimo ir įprastai daroma, praktikuojama tie 3 ciklai. Tai tie 3 ciklai, vat, kaip ir minėjau, susideda iš 30-40 papumpavimo į tarpus, oro užlaikymas. Tai oro užlaikymas irgi gali būti, aišku, nuo pusę minutės, ar kiek išeina išlaikyti. Na ir po truputį didinant, kad na, mes, taip tariant, ir treniruojam plaučius ir tą visą tūrį. Ir taip pat, kai užlaikome orą, tai mes visą tą suaktyvintą energiją, kai pumpuojame, mes tarsi sukoncentruojam, ją sustipriname. Ir tuomet, kai užlaikome orą savyje, ir kai jau, tarkim, gana patogu išlaikyti, nėra taip jau sunku išlaikyti 10-15 ir pusę minutės, 10-15 sekundžių ir pusę minutės, tai tuomet galima susitelkti, pavyzdžiui, nukreipti tą visą energiją, galbūt į kokią kūno dalį, jeigu turit skaudimą, kažką maudžią, turit problemų, ar turėjo gal kokią traumą ir panašiai. Arba galima susitelkti iš vieno energetinių centrų. Na, bet čia truputį jau advanced, tai daugiau pažengusių dalykai, tai mes šiandien tiesiog mes pereisime per patį pratimą kartu, papraktikuosime, kaip nuo ko pradėti jį daryti ir po to, jeigu darysite namuose, tai pamažu pridedant pumpavimo skaičių ir oro užlaikymo sekundžių. Bet tiek, vėlgi klausykite savęs, savo kūno, kiek galite. Jeigu jau sunku, reiškia dabar kurį laiką išlaikyti tą tam tikrą proporciją, o po to, kai jausiasi jau ir toj proporcijai patogu, tada galima ją ir padidinti. Ir dar vienas labai svarbus dalykas. Šitas pratimas, kad intensyvus, tai nepatartinant jo daryti, kas turi aukštą kraujospūdį, nes mes kaip tik užkeliame savo kraujospūdį čia. Ir taip pat su širdies problemomis, na ir aišku su žarnynu, jeigu turit kokiu nors, na nežinau, sutrikimu ir taip toliau, tai kad dar labiau nesuintensyvi, nes mes čia intensyviai masažuojame vidaus organus, visą žarnyną.
Tai atrodo, susakiau daugiau mažiau viską, tai mes dabar galėsime pradėti. Tai svarbiausia, tik tai patogiai atsisėskite, jeigu ką pasidėkit po dubeniu ar pagalvėlę ar kaladėlę jogas, kad, na, jums patogu būtų ir nesusikuprintumėt, o stuburas išliktų tiesus. Ir tuomet rankos ar laisvai ant kelių, ar čia mudroj, delnais į viršų, pečiai laisvi ir užsimerkiam. Ir dabar labai žiūrėti nereikia, ne, bent galite, jeigu niekad nedarėt, pasižiūrėti po to, vėl aš noriu praktikuoti. O šiaip viską aš jau sakysiu. Tai visų pirma, kai darysime pumpavimus, aš skaičiuosiu 1-2, tai iškvėpimas bus tik tai ant 1, 2 yra pasyvus įkvėpimas. Jisai jums įvyks automatiškai, tai apie jį nereikia galvoti. Tai dabar pavyzdys bus, skambės tai 1-2, 1-2, 1-2. Tai tas 1 yra jūsų iškvėpimas, tas maždaug tokiu ritmu. Tai kol kas pereikime prie sąmoningo kvėpavimo, gilaus, ramaus. Pajuskim oro srovę. Pajuskim kūną. Dar vienas pilnas įkvėpimas, iškvėpimas. Na ir dabar jau pradėsime pirmą ciklą, 30 pumpavimų. Tai įkvėta ir pradedam su iškvėpimu. Hands stop, hands stop, hands stop. Pilnas įkvėpimas ir iškvėpimas. Na ir dabar persi prie oro užlaikymo. Tai tik patogiai įkvėpkit, maždaug 2/3 plaučių susipildo oro. Ir užlaikom orą savyje. Ir pilnai iškvėpam. Tai išlaikėm apie pusę minutės. Ir iškvėpėm prie įprasto kvėpavimo. Ir tęskim toliau. Ir akim prie antro ciklo. Tai vėlgi įkvėpam ir pasiruošėm. Ir iškvėpam staigiai. Hands to, hands to, hands to, hands to. Iškvėpkim prie pilno kvėpavimo. Ir oro užlaikymas. Taip patogus įkvėpimas, per daug kad neįsitempt. Ir sustabdom kvėpavimą, oras vien.
iškvepiam. Pilnas kvėpavimas per nosį. Viskame, kaip ir sipildo plaučiai oro, laisvai, plačiai. Ir liks paskutinis ciklas, apie 40 kvėpavimų. Vėl kaip minėjau, jeigu jaučiate užtenka, tiesiog grįžti prie įprasto kvėpavimo. Mes dar užbaigsim. Tai kvėpkim, pasiruoškim. Ir staigiai iškvėpam. Hands to, hands to, hands to, hands to, hands to. Įprastas kvėpavimas. Na ir bus paskutinis oro užlaikymas. Mes darysim apie pusę minutės, jeigu šeina galite ilgiau. Tai pasiruoškim, tokį įkvėpam ir užlaikom kvėpavimą. Natūralaus kvėpavimo. Kuris kūna ir kaip jaučiamės dabar. Ir yra skirtumas, negu pradėjom prieš tai, prieš šį pratimą. Kvėpavimą. Taigi, čia ir yra šis kabalabati pratimas, pranajama, kvėpavimo pratimai, kvėpavimo kontrolė. Ir šiuo pratimu mes intensyviai detoksikavom kūną, preventiliavom plaučius ir atnaujinom visą kraujotaką, bei įnešėm daugiau deguonies į smegenis, pagerinom jų veiklą. Ir tikiuosi pavyko, jau ką, tai galite rašyti, klausti, komentuoti, pasidalinti savo patirtimi ar kitais kokiais įkidomis įžvalgomis. Na, aš jau kviečiu prenumeruoti mano kanalą Kamijogi, nes čia yra ir daugiau jogos, pamokų ant kilimėlio ir kitų smagių dalykų, jogo porose ir taip toliau. Ir kągi, geros dienos, ačiū, kad praktikavote kartu. Namaste.